Šiaip lėtos komandos, kiek žino statistiškai, esame mažiausiai atakų rengianti komanda, tai jie taipogi, tai nestebuklas, kad tokios rungtynės ir gausi. Aišku, ir procentai buvo abiejų komandų nekokie, tai sakau, buvo nelengva žaisti prieš tokią komandą fiziškai. Ir toks rezultatas, bet teigiamas mūsų naudai. Iki trečio kėlinio dar intrigos daug buvo, ar turėjo įtakos nelygiavertis suolas Gudišinos, kad jie antroje pusėje jau nebeatlaikė? Sunku pasakyti, aišku, turi tų žaidėjų, kokios turi, tokius naudoja, tai sako, mūsų tikslas yra visada, žinom, kad čia reikia žaisti agresyviai, fiziškai, varginti čia kiekvieną komandą. Tiek mus, manau, vargina, tiek kitos komandos, tiek ir mes turim varginti ir kažkurį komandą vis tiek galų gale pavarksta. Nori, tu nenori, visi žmonės ir pavarksta, tai galbūt tas ir įtakojo, paskui pradėjo atsilikinėti, kažkur paskubėjo, nepataikė, atsikovojom kamulius, ką turėjom padaryti ir išlaikėm persvarą. Artūrai, kas neveikė pirmoji pusė, kad gavo tiek daug velnių iš trenerio? Tai vėl tas, sakau, čia plano nevykdymas buvo labai stipriai. Buvom atitolino plano vykdymo, ėjo ir nuo užtvaras, ir stipres rankas, ir sakau, ten, kur buvom sustarę, ten nevykdėm, ir sakau, pradėjo rinkti taškus. Daugybė buvo jau po bonuso subauduota, kur tiesiog stojo, ir sakau, dar aišku, nemačiau protokolo, bet tikrai nemažai tų baudų prametė, tai viskas, tas, sakau, dėjosi ir labai rinko lengvus taškus. Tas matysi, kad 5 prieš 5 jiems sunkiai sekėsi pulti, tai gyveno praktiškai ant to mūsų klaidų ir baudų pabons. Ar nebuvo papildomo spaudimo, kad jūs kaip ir privalot laimėti prieš šią komandą, nes visi jau prieš tai laimėjo ir dar favoritai esam? Nu, čia tokie laikai jau atėjo, kur seniai tokių turbūt nebuvo ir realiai iš tikrųjų net nežinau, kad čia mes favoritai esam, bet džiugu, kad kažkas vertina, bet tas pergalės, aišku, vienaip ar kitaip reikia, suprantam, kurios komandos turim tiesiog aplošti, bet tikrai negali atvažiuoti su tą mintim, kad čia bus lengva, nes komanda yra 5-0, tai tikrai ne, iš karto būsi nubaustas, tai sakau, kantriai žaidėm ir tai nebuvo gražiausia, sakė, krepšinis, tikrai dar daugybė klaidų buvo iš visų pusių, tiek gynyboje, tiek polime. Tai aišku, džiugu, sakau, pergalė, viskas įrašyta į lentelę, bet dar daug darbo prieš akį. Kvepuot tvankumo iš to? Ai, nebuvo. Na, aišku, jautėsi, kad salė mažesnė negu įprasta Eurolygai, bet nežinau, man tai buvo smagu, oras buvo geras, tai atvažiuoji, kai iš šaltesnės Lietuvos į saulę pamatai vėl, tai smagu, bet tas nemanau, kad kam nors įtakoja. Tuk, tuk. Kas ten? Sibet LT.